When the boy blows, so I can show these people waiting for my sequel. Gotta let your mind unclose. Pre-blown, it's just the same. Sheldon Cooper, pick a name to blow. Fuck it, I'll take it all, so we can watch home videos and pass it on. Still waiting long in my attic, sleeping to quality songs. My head be gone, my family on, making music to fuck up shows to early dawn. Impeccable timing, animal on the beats, my nigga fine dining. Bass, your future's looking dubious, lot of flow Vesuvius, lifestyle like some movie flick, damn they flow so genius. Čia prie mikrofono grįžta vakarėlių liūtas Tomas Vėjas, ką tik išlydėjome kitą liūtą, tai yra Milvydą. Milvydas yra Minimal LT pagrindinis liūtas. Na, o dabar turėtume pašnekėti iš tikrųjų apie festivalius ir ne apie tuos festivalius, apie kuriuos jūs galbūt taip iškart paėmėt ir pagalvojot. Mes kalbėsime apie suspaustą laiką ir priešais mane yra mano kolega Domas. Labas, Domai. Labas, Tomai. Suspaustas laikas tikrai nėra tas festivalis, apie kurį jūs galvojate. Tai ne muzikos festivalis, tai festivalis eksperimentinio kino. Galim jau kalbėti ar kalbėsim po muzikinės pertraukos? Aš manau, kad pašnekam dabar truputėlį. Gerai, tai visai netrukus Nidoje prasideda toks tarptautinis kinematografijos, muzikos, dailės festivalis ir kūrybinės dirbtuvės suspaustas laikas. Šitas festivalis nidininkams, tai yra Nidos miesto gyventojams ir Nidos miesto svečiams. Arba nidiškiams. Nidininkams dėl to, kad ir svečiams, ir ten gyvenantiems. Nidiškiai apibrėžia tik tai, kad gyveni. Jie šiemet antrą kartą šis festivalis jau pristatys ne tik tai tokią nepriklausomų ir eksperimentinių filmų programą, bet ir įvairias paskaitas, kūrybinės dirbtuvės, workshopus, susitikimus su pasaulyje pripažintais ir perspektyviausiais Europos režisieriais, kino menininkais, kinematografais. Galim paklausyti, ką pats festivalio sudarytojas, festivalio vadovas Suspausto laiko Artūras Liutostanskis sako apie festivalį. Aš man atrodo dabar sumaišiau visus tos failus ir dabar burtų keliu. Bandykim pirmąjį, jeigu įmanoma, numeris 1. Dienos renginį per pietus, tai yra 12 val. Dienos, Neringos meno mokykloje vyks 10 dieną. Tai bus paskaita apie kaip įgyvendinti savo idėją, neturint daug lėšų. 11 dieną bus koliažų kūrimas, o 12 dieną bus eksperimentinio kino pristatymas. Turėtų būti šiokia tokia lekcija ir žmogus tiesiog šnekės apie viso eksperimentinį konceptą. Ar gali paprastas žmogus ten dalyvauti, ar turi būti kino kūrėjas? Šiek tiek patyręs? Ne. Čia jokių nėra tokių nuostatų, kad žmogus turi ateiti ten sukūręs labai daug darbų. Tai tinka visiems, tai tinka tiem žmonėm, kurie mato, jaučia, kūrė arba galvoja, kad jie gali kažką sužinoti naujo. Pernai metais atvažiavo toks švedas, kuris turi labai nuostabią gražią galeriją Vokietijoje ir jis darė tokį labai lengvos tematikos workshopą, jis paėmė labai didelę dropę, jie sukarpė gabalais ir visi jos tapė, neturėdami jokių priemonių. Ir ten buvo vaikai, ir suaugę, ir šeimos, ir turistai. Tai ir manau, šiais metais bus labai lengva forma perteikimo viskas, tai žmonėms. Žinoma, tie žmonės, kurie turės, tarkim, akademinius tikslius klausimus susijusius su tam tikrais darbais arba jų kūrimų, žinoma, galės kreiptis į tų darbų autorius. Bet tai nėra trukdys ir paprastam žmogui tai išvysti. Arba sudalyvauti. Ne vien tik išvysti, bet reikia ir dadėti žodį sudalyvauti. Ką tik girdėjote, kaip kalbėjo Domas Zubė telefonu su Londonu, su kitu liūtu, tai su Artūru Liutostanskiu. Taip, ir visgi priminkim, kad kalbame apie ne liūtus, o apie festivalį Suspaustas laikas. Ir Artūras paminėjo, kad festivalio susitikimai yra vienas svarbiausių, keletą jų paminėjo, workshopai, kaip jie vyksta, tai tikrai
nėra išskirtinio, nėra kino kūrėjams, pavyzdžiui, kiekvienas gali tai prisijungti prie jų, sudalyvauti, kaip ir jis sakė, bet žvelgdamas į tokį susitikimų meniu, tą visą pašnekovus, jų temas, aš pastebėjau, kad pavyzdžiui, Londone gyvenančio ir kuriančio ispanų kilmės režisieriaus Brian Mucientes susitikimas, kurio viena iš temų yra kino filmų prieš ir postprodukcija. Aš iškart galvoju, palaukit, o tai kodėl man, kaip žiūrovui, tik tai žiūrinčiam kiną, visai nesusidūrusiam nei su prieš produkcija, nei su postprodukcija, gal net nelabai žinančiam, kas tai yra. Kodėl man tai turėtų būti įdomu, bet festivalio vadovas Liutas Stanskis, Artūras, sako, kad susitikimai su kūrėjais, dirbtuvės yra skirtos visiems ir visiems bus įdomu, nebent jeigu ekspertai, jau advanced šitie visi režisieriai norės užduoti klausimų profesinių, tai irgi bus tai galima padaryti. Tai galim paklausyti, kągi sako Artūras. Galbūt šiek tiek klaidingas stereotipas, kad tokio meno dalykai yra prieinami tik tam žmogui, kuris yra apsiskaitęs. Įdomaus meno arba eksperimentinio meno, arba eksperimentinio kino dalykai, arba netgi nepriklausomo kino arba meno dalykai yra prieinami visiems žmonėms. Tai kad menas ir susideda iš tokių dalykų, kas yra grožis, kas yra žmogus pats savaime. Tai kad tai ir padeda jam užduoti, o galbūt ir netgi ir atsakyti į tą klausimą. Taigi todėl turėtų būti festivalis įdomus kiekvienam, ne tik kino kūrėjų. Tarp režisierių, eksperimentinio kino kūrėjų, su kuriais susitikimai vyks Nidoje, yra tokie vardai kaip eksperimentinio kino kūrėja Polina Kanis. Ji yra plačiai pripažinta videomenininkė iš Rusijos. Jos darbus yra įsigiję Stella Art Foundation, muzikos Maskvos multimedijos meno muziejus, nacionalinis Rusijos šiuolaikinio meno centras, Paryžiaus Kadist Art Foundation, Varšuvos modernaus meno muziejus. Žodžiu, labai didelis vardas. Taip pat jaunosios kartos belgų režisierius ir scenaristas Žiles Kaulier atrinktas į Kanų kino festivalio Sin Foundation programą, taip pat atrinktas į prestižinius Abu Dabio ir Lyco kino festivalius. Žodžiu, labai dideli vardai. Tarp jų dar didesni, panašus ir lietuviški vardai. Vienas tokių dokumentikos programoje pasirodysintis iš Klaipėdos kilęs Linas Mikuta, kurio filmas Šaltas ausis bus parodytas irgi suspaustų laiko festivalyje. Taip pat puikaus režisieriaus ir žurnalisto Karolio Kaupinio darbas Budėjimas taip pat bus pristatytas, taigi lietuvių ten netruks. Ir kaip tu įsivaizduoji, turbūt atrasti juos visus, sugaudyti iš viso pasaulio, nes ir iš Jungtinių valstijų atvyksta, ir atrasti, prikviesti į nemokamus renginius. Tai beveik neįmanoma be mūsų, be Neringo FM. Čia kalbam apie žmonės, bet apie pačius. Apie pačius dalyvius, tai aš manau, kad pats festivalio pavadinimas ir yra tas konceptas, kad tiek daug į tą trumpą laiko atkarpą nuo rugpjūčio 9 iki 12 dienos, tai tokia didelė mozaika ir kiekvieną dieną, aš manau, kad yra nuostabu. Turbūt vienas iš dalykų, apie ką ir kalba festivalio pavadinimas, bet, žodžiu, sutraukti buvo sudėtinga, bet tai ir buvo toks iššūkis, ne? Didžiulis iššūkis, bet pasakojo, kad labai labai kupinas atsitiktinumų visas šitas paieškos, nes viena iš, režisierių jis atrado tiesiog važiuodamas traukiniu, sutiko tėvus jo, kažkaip užsikalbėjo, papasakojo, kad turi tokį festivalį, sako, tai žinot, mano sūnus čia Kanuose buvo nominuotas. Tai taip ir davė kontaktus, po to su kitais skrido lėktuvu vienu, irgi pasikvietė aukščiausio lygio tapytojai. Traukia kažkaip tai, magnetai. Visiškai, galim paklausyti, ką jis pasakojo, kaipgi sekėsi jos atrasti. Ispaną aš jau žinau gal kokie 6 metai Londone, aš su juo dirbau pirmą darbą ir mūsų draugystė tęsiasi iki šiol ir jis man tiesiog norėjo padėti ir išreiškė labai didelį susidomėjimą sudalyvauti tame dalyke. Toliau, kas liečia Belgo, tai buvo tokia situacija, kad aš susipažinau su jo tėvais traukiny važiuodamas Londone ir kažkaip įsivystė mūsų pokalbį. Sakau, aš čia dariau pernai metais festivalį, taip susidomėjau, sako, mūsų sūnus buvo neseniai nominuotas Kanuose, davė kontaktų, sako, rašykite, viskas gerai. Tai taip, aš su juo susirašiau. Ir jis išreiškė didelį susidomėjimą ir žadėjo atvykti į Nidą. Nors šiuo momentu filmuoja savo pirmą rimtą filmą, kuris vadinasi Cargo, ir jis labai yra įtemptai užsiėmęs ir žadėjo atvykti, bet iki šios akimirkos jis man galutinio atsakymo nedavė. Tai va, kas liečia tų ukrainiečių? Ir tai girdėjote
Girdėjote būtent Artūro Liutostanskio festivalio Suspaustas laikas organizatorių žodžius ir tylų Adomo Zubės keliamą fone. Taip, bet aš jo būtinai paklausiau apie eksperimentinį kiną ir meną Lietuvoje, kuris turbūt neužima pačios aukščiausios vietos, ne kokybės prasme, bet žmonių susidomėjimo prasme. Turbūt labai sudėtinga juos pritraukti, tą sako ir menininkai, ir patys menininkai aukščiausio lygio, kuriantis Lietuvoje, labiau žinomi vis tiek yra užsienyje, daugybė jų. Bet festivalio vadovas Artūras Liutostanskis nesibaimina, kad žiūrovų bus ar nebus, visgi jiems svarbiausia yra jausmas, svarbiausia, kad paliestų kiekvieną žmogų ir nelabai gražiais užsimena apie šitą matymą, kad menas keičia žmogų, kai galim paklausyti. Paskutinis reportažas, matau. Kūrėjas, kurdamas savo darbą, nesusimasto, jeigu jis yra tikras kūrėjas, kuris gyvena dėl savo to momento kūrimo proceso, jis tikrai negalvoja, ar yra ta niša, ar tos nišos nėra. Viliuosi, kad ateis žmonių, todėl kad, negalėčiau sakyti, kad esu tas asketas, kuris sakytų, ne, man tai darimas yra vien tik dėl to proceso, nėra nieko geriau gyvenimo, kai ateina žmogus ir po, tarkim, filmo arba pamatę meno kūrinį, pradeda mąstyti, jo akis keičiasi, tai yra didžiausia dovana. Tai vis dėlto labai laukia žmonių Suspausto laiko festivalis. Taip, kinematografijos, muzikos, dailės festivalis ir kūrybinės dirbtuvės Suspaustas laikas Nidoje, Nidos meno kolonija, kur mūsų gimdykla beveik Neringos FM, kultūros centre Agila ir Nidos meno mokykloje rugpjūčio 2 savaitę, rugpjūčio 9-12 dienomis. Taip, tai visus labai kviečiame, daug informacijos be abejo atrasti ir mūsų socialiniuose tinkluose apie tai, o mes einame į muziką. Jūsų diena nebūtų tokia nuostabi. Be manęs, Mesijaus ir Neringos FM.